короче, блядь, сука, сил на ноту грига, нахуй, но если так же мне жувес, мне со спицу снова. Алло. Лабас Аграс. Čia jums skambina iš Teledu. Norėjome padėkoti, kad esate toksai nuostabus klientas. Bet tačiau taip pat norėjom paklausti, o kodėl vėluojate sumokėti sąskaitą? Ką tokio? Kodėl vėluojate sumokėti sąskaitą? Gal jums reikia nuolaidėlės? O tai aš pildau sąskaitą. Tai kodėl jūs šiandien nepasipildėt? Ai, ta prasme, kad nepasipildžiau, kad neturiu pinigėlių. Jeigu jūs esate lojalus klientas, prašau, pildykit dažniau. Ne, tai žinai, kad pagal gerimėlis. Ar galit papildyti rytoj? Nu, galima pildyti. Tai pas mane užsakytas planas. Tai užsisakykite geresnį, matau, kad mėgstat plepėt. Kaip sakot? Sakau, užsisakykit geresnį, matau, kad mėgstat plepėt. Aš mažai plepu, jeigu ką. Plepėkite daugiau. Be reikalo neplepu. O galit man papildymą atsiųst? Aš tiesiog patikrinsiu, ar geras. Tik vadinį, ne? Prašau, dėdė. Na, į kokią zoną? Kaip sakėt? Į kokią lagerį? Pravieną į trino. Pravieną, ne? Jau. Na, tai pabuvojate, ne? Nu, o ką veikt, mano? Nėra ką veikt, mano? Na, tai aišku, ką veikt, tą patį darėm, irgi. Kaip šiandien? Nihuja, jau greit, jau greit, mano. Jau greit, nu? Jau. Tai kiek sėdėjo? 2,5. Na, tai chuja, na, dėl kojas prie durų, nebėdai. Vaikiškai, na. Na, kiek iš vis turi? Kaip? Kiek iš vis turi? Ne, tai aš pirmą ir paskutinį kartą aš šią nakvą. Ne, tai sakau, iš vis kiek sroko turi? 14,5. Ai, va, kuris, antros ir trečios? Papjuvau 5 mentus, nakvą. Ai, čia pradama. Tai gerai, Sėndžius, susiskambinsim. Kiek? Susiskambinsim. Nu, gerai paskam. Čia tu nekėlė nepažįstamų numerių. Nu, tai gal prigausiu dar tave? Nu, gal prigausiu, gal. Gal pavyks. Tai vėlgi jau atbūjus, man. Nu, jo, tai visi, man. Nihuja, nu. Nihuja. Eisiu kobrus parūkyt, na, ir mėgot, na. Nesigavo, nihuja, ne. O ką čia veikt, seniai, ką čia veikt, na? Ką, na. Kaip ir pradėjai na šarą, taip šoji numerį, na, va, papuoju čia. O tu nepermestum, karo, čia kaifą per sieną, na. Ką tai? Nepermestum kaifą per sieną. Jau šiai manau, bet ar kaifą per sieną. Taigi duosiu šoimų. Na, sam pasirink šoimus, na, nekomai. Tai kom tu dirbi, na? Ai, nekom. Nori bančiant laikį. Kiekiausias valio iš vienas būsės dydą. Karoči, žinai Tadeušą? Ne, ne, aš nieko nepažįstu. Nu, jasno. Nežinau, tai paleis mane, galėsi maiti viens ant vieno nuoką. Kiek? Kai mane paleis, galėsi maiti viens ant vieno nuoką. Nebūtų, mama. Čia draugų neturi? Tėtė, aš čia jau visus užpisau nuoką. Kaip? Aš čia jau visus užpisau nuoką. Labai dachoje bazarinu aš nuoką. Aš rašiau prašymą, kad mane perkeltų į bobų lagerį, na. Į ko? Į bobų lagerį, panevežinti. Ne, ne, per. Mane reikia buvo
ligoninė lūkiškai. Tai kas buvo, nu? Ne, prašiau lagerį, kad buvo karšta. Tu paprašyti, tai irgi tak. Jasna, gražiai, jasna. Gražiai pastoviai prašyti, nu, už ją, dar ką, iš karto. Tik nežinau, čia kur veža, nu. Viskas labai skaudės, nu, tai ne. Gerai, seniai, atvaro, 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 viso dovaina. Mūsų atvaro.